Nu ką, bičiuliai, atvykome į Ada Siganlija. Ada Siganlija yra pats populiariausias paplūdimys Belgrade. Ir šį gal mes tik tai su Ignu. Rytis nuvarė magnetukų, Renaldas dar sufilmuoti apie Serbiją biškį info jam reikia. O mes atvarėm pasipliuškenti, tai eisim tenais. Spraitukas stovi per patį viduriuką. Žmonių dar nėra labai daug, nes po pietų dar plus darbo diena, bet išbandysim. Mums nedarbo. Mums nedarbo. Vanduo skaidrus, žvejoti draudžiama. Jo, buvo ženklas žvejoti draudžiama. Čia negalėjo. Žvejoti. Va, ribokai traukia. Čia yra kaip ir savo upė, bet jinai buvo užpilta. Tarsime, vienas iš išsišakojimų savas toksai buvo salas natūraliai susiformavus ir paskui užblokavo ir gavosi toksai kaip vandens telkinys, toksai ežeriukas. Todėl tokia forma ir yra pailga, o lygiai grečiai eina paskui jau savo. Nes kaip Google ieškojau kokio paplūdimio, galvojau ar tai prie savos, ar tai prie Dunojaus, tai nelabai radau. Dunojai buvo tas paplūdimys, bet reikėtų į salą keltis su keltu, tai čia biškį irgi per daug laiko, tai nusprendėm varyti tiesiai čionais. Nu va, vaikai linksminasi. Mes irgi pasipliškenom, vanduo žiauriai geras. Nesakyčiau, per šiltas, nes neatsispėja atsigauti. Va, hebrytė lenktynėm varo, kas greičiau. Iki pusę daplaukiu, ai galvoju, neplauks per visą. Klauso, Belgrado visi atsipūdė. Visi atsipūdė. Aišku, žmonių nėra daug, nes dar darbo valandos, darbo diena. Rytis kažkur pasiklydęs, dar telefonuose įsikraudinėja. Susiradom būstą, užbukinau. Tai rytoj kaip ir persikeliam. Nu, dar laukiu bukinimo patvirtinimo. Žodžiu, tris būstus pakeisim per kiek čia mes savaitę gerą. Nu, visa trijulė mūsų jau pasidegino, pasiširškino. Saulutė pasislėpė nuo mūsų. Dabar jau grįšim į apartamentus. Ką, žvaigždės pochotkė? Žvaigždūnas? Nu, jo. O, čia vyrukas su stažu. Normaliai. Su stažu. Pjaunama čia, nes mums reikia va tą pusę, čia mums ten taip reikia. Bet pjaunam skarselį, tai va paeinam. Dabar mes čia. Nes mums tipo, mums žymiai, kad čia vienas pusvalandis taupam. Jeigu čia kertam? Jo, jo, nu mes tiesiog čia nuėsim. Čia salar, čia keltas. Na, to čia gali pelį. O, pažiūrėk, kad čia. Ne, ne, čia keltas. Nu jo, įdomi čia, nes gali kokią babėlį nusipirkti. Kitoj pusėj gali Samsungo telefoną nusipirkti. Infrastruktūros netrūksta. Thank you.
kliūčiną įžiūrėt. Eik ir būna tą graudą į tokią jūdą. 90-ųjų. Ta muzika. Ir ta tokia elektro, bet ta techno. Visa elektro muzika. Susistabdėm taksą, nes dar apie valandą laiko eiti. Rytis intensyviai atrašinėja klausimus, komentarus, kurių mes visko toliau tuo daugiau gauname. Tiek Rytis, tiek aš. Renaldas dar kol kas visų numylėtinis yra. Užduodam klausimą Jovitai, kur rašė apie RX8 su rotoriniu varikliu. Tai ar būtent tas egzempliorius yra kažko ypatingas RX8, ar čia tiesiog kad rotorius ypatingas? Nes ten mašina tai paprasta, tiesiog atvejus yra rotorinis. Nu, ar čia tuo, kad jau įdėjo šiaip 1-3 paprastą rotorių, tai tas įdomu. Mes tiesiog nelaikėm, kad verta muziejaus tą mašiną dar. Nes jau yra 1000 išleista. Nu, to RX8. Nežinau, gal čia šita būtent ypatinga. Gerai, man skambina, man reikia. Serious questions. Gerai, o dabar Liudmilai atsakymas, nes parašė tokį klausimą. Vaikai klausė, ar Igną pasiėmėt kartu tik dėl maisto ruošimo. Tikrai taip. 50-50. Kadangi čia gavosi taip, kad Ignas yra pagrindinis ryčio pagalbininkas, nes mes iš karto susidalinom ekipažas. Aš su Renaldu, Rytis su Ignu. Tai sakė Rytis, kad jam Ignas ir pastatys palapinę, ir maistą paruoš, ir kamerą kada reikės palaikyti. Va. Komentarai? Manau, tik maistą darysiu. Matai, aš nevloginu. Jo, bet... Jo, jisai nevlogina, jisai turi kaip normalus žmogus vieną telefoną, vieną powerbanką. Tai kur kas viskas paprasčiau žmogui, tai va, kiek reikės, tiek va, visur truputį yra. Aš daugiau tos jūs. Jo, ranką pridės, tai toks ir buvo planas. Na, vakar jūs sakiau, čia dabar greitai, ką darysit su mašinom po kelionės, tai faktas, negražinom, su jom grįžtam į Lietuvą, susimokom muitą, priregistruojam ir panašiai, ir tada užsiregistruosiu ant savo vardo ir turėsiu automobilį Lietuvoje. Su juo ir keliausiu ir važinėsiu Lietuvoje po Kauną. Tomas klausia, kodėl jūs tarpusavį vadinatės kitais vardais, tarkim, Renaldas, Renata. Turime taip argyti. Aš galiu sakyti, kodėl Renatas. Na varyk. Aš netyčia pavadinau į Renatų, tai kažkaip prilipo. Ir pradėjom juoko formos Renata. Daurimas keliautojas, tapo Aurimas atostogautojas. Nes ten irgi buvo tarp atostogų ir kelionių konfliktų. Ir ten po to dar Gytis atsirado užvakar. Nes kažkas pakomentavo. Jo, kad Gytis. Taip pat ir pas mumis Signelio. Aš tarp Turgos Bobo. Turgos Bobo. Arba ūkinį, arba ūkinį. Jo, nes. Su savo tašytą vaikštų. Bet man patogiai. Tai va, ir gimsta kelionės klyčkos. Kokių kūrų jūgo varumą. Čia aš tam žmogui atrašiau, kad reaktyvinių kūrų, bet šiaip benzinas. Kai nesikūrė makaronais. Bet palačinais benzinas 9.5 ir 9.8 čianais nėra, ne? Man atrodo 9.5 ir šimtinis. Šimtinis, ne? Dar geriau. Spėjo, galime pildyti 9.2, bet jau nelikė nieko čia. Nei Lietuvoje, nei Serbijoje, jau nėra. Jo, manau. Ar kitur sutiksim. Tai pilsim, kas pilu. Manau. Europoje pas mus tai net nelabai to šimtinio rasi. Yra. Lietuvoje tai ne. Bet vokietijai kokia tikrai yra. Lordas klausė, ką tavo tėvai galvoja, kad tu grįžai iš vienos kelionės ir jau po savaitės į kitą varai. Mano tėvai jau senai žinojo apie jūgo kelionę, kad mes ruošimės va būtent
vasaros pradžiai išlėkti ir aš jau jas senai informavau, kad po Čilės turėsim labai mažai laiko susiplanuoti ir išlėkti į Belgradą, į Serbiją, tai kažkaip neutraliai reagavo. Ir plus jiems iš mano visų tokių aventūrų, tai šita pati saugiausia, tai kažkaip tėvai nejaudinosi nei ką, labai draugiškai gerai išlydėjo, jokių ten ypatingų ašarų ir viskas. Tai pasakykime, pačios lengviausias išlydėtuvės, nes į kitas keliones jau gal truputį daugiau nerimo pas tėvus, pas senelius, vis tiek ir kitos transporto priemonės, o čionais, nu, nebent su jūgo galėsim į orą išlėkti. Jo, tai va dar papildomas Jovitai, va čia Rytis užklausė, nes buvo čionais to viso jos posto, jos komentaro pradžia, įdomi kelionė laukia, kai žmonės neįtin ką apie mašinas supranta. Tai man keista, kad yra tas nusistatymas, kad tu gali daryti gyvenime tik tai, ką tu supranti. Tai realiai tu nelabai ką gali daryti, nes žmonės daug ko nesupranta ir kai tu darai kažką, darai klaidas ir išmoksti. Tai jeigu mes darytume visi tik tai, ką suprantame, tai turbūt darytume gyvenime vieną, du dalykus ir viskas. Pavalgytume ir pašiktume turbūt. Nes daugiau tai iš visko, visą laiką mes mokomės. Bet jeigu tu atsisakai mokymosi proceso, tada nu, tu daržovėsi. Tai kaip tik, man atrodo, yra sveikintina, kai žmonės daro ir stengiasi ir ypatingai to, ko nesupranta ir per savo klaidas išmoksta tai. Man šitas komentaras yra visiška mano mąstymo priešingybė. Neveltų Keisys Neistatas irgi buvo padaręs video Do what you can't. Jonas Gelvinas klausė, ar Serbija taip pat kaip Lietuvoje policija blūdina su nuobaudomis, kai pagauna išgėrus vairuojant? Nu, Hebrytė? Da, pavalės nesužinosim. Jo, mes nebandėm, bet tiek, kiek girdėjom iš vietinių, kokia čionais yra policija, tai kyšius priima, sakė, jeigu tave girtą pagauna, tu gali duoti 1000 dinarų, kas yra nepilnai 10 eurų, 9 eurų su trupučiu ir jokių problemų tave paleis. Tai jeigu ten nekalbant apie 2000 dinarų, kas yra netoli 20 eurų, tada ten iš viso jokių problemų, tuo labiau. Tai korupcija yra gan stipri, Serbijoje kas liečia policiją ir Lietuvoje tai turbūt ten gali ir duoti ir 1000 eurų ir nemanau, kad tu praslysi, greičiau būsi suimtas, gausi gal ir administracinį, gali, nežinau, ar kalėjimą, gali kalėjimą gauti iš papirkinėjimo? Nu, atrodo, gal jie kažką buvo liktinumą. Liktinumą, jo. Nu, bet manau, čia nais, mes kaip lietuviai, Lietuvoje esame stipriai pažengę ant šitos jau sistemos, ant antikorupcijos, tai Serbijoje, tai sakykime, dar tie laukiniai vakarai. Na, laukiniai rytai. Tai va, tiek klausimėlių, labai nedaug. Aš matau, kad jūs tikrai laukiate, kada prasidės šiandien veiksmas ir kada mes iškeliausim. Patikėkit, mes taip pat laukiam, nu, bet jau bent smagu tai, kad visi reikalai pajudėjo. Rytoj išsikraustam į naują būstą. Tiesa, mums dar netrašo naujo būsto savininkas, tai nežinau, kaip čia bus, bet kokią atveju mes rytoj turime šitą būstą palikti. Ir rytoj visas dėžės atgavom į naują būstą. Dar ko priveš mums, tai žodžiu, turėsim 9 didelės dėžės bute. Nežinau, ar reikės skubėti jas visas plėšti, gal pirmą reikės sulaukti jūgo. Ir tada jau jūgo bus didžiausias iššūkis viską tvarkingai sudėti ir išdalinti po lygiai. Tai čia bus challenge. Tai jo, vien iš komentarų matau, kad auditorija neaktyvi, jūs neaktyvus, tai viskas suprantama, nieko, tuo prasidės veiksmas, mes ir jo laukiam ir susitiksim rytoj. Čia, Hebra.